Audio naujienos. Tinklalaidžių ir audio knygų naujienos su Timūru Augucevičiumi. Sveiki tenkantis kartu su Audioteka. Aš esu Timūras ir kas antrą antradienį nušviesiu jūsų protą, pristatydamas naujausius 6 tinklalaidžių epizodus ir ką tik pasirodžiusias audio knygas. Audio turinys yra skirtas ne tik nemokantiems skaityti, bet ir tiems, kurie negali nusidėti vienoje vietoje ir nuolat skuba. Nuo šiol galite skubėti ne tyloje, ne miesto triukšme, o kartu su informacija savo ausyse ir protė. Taigi pradėkime. Rugpjūčio 31 dieną tinklalaidė Žmogiškieji iššūkiai startavo su naujuoju 3 sezonu. Pirmojo epizodo temą padiktavo Microsoft atliktas pasaulinis tyrimas, kurio metu apklausti 30 tūkstančių darbuotojų atskleidė, kad net 41% dirbančiųjų ketina keisti darbdavį per artimiausius 6 ar net 12 mėnesių. Su Jurgita Lemešiūte ir Andriumi Francu kalbėtasi apie tai, ar šios pasaulinės tendencijos stebimos Lietuvoje ir kaip darbdaviams elgtis naujoje darbo rinkos aplinkoje. Pokalbio metu pašnekovai aptarė visuotinį emocinį pervargimą, pasikeitusius darbuotojų poreikius ir prioritetus, padidėjusios kaitos finansinius, socialinius ir emocinius veiksnius, pakitusi bedarbio statuso supratimą, kas veikia dabartinėje darbo rinkoje ir kaip pritraukti naujus darbuotojus į organizaciją. Naujojo sezono pradžią paskelbė ir NARA. 5 sezono epizode, pasirodžiusiame rugpjūčio 27 dieną, išgirdome gyvą visos komandos pokalbį apie tai, ko išmoko ir kur link judės toliau. Naujame sezone didžiausiai dėmesį jie žada skirti NARA tinklalaidį, pradėti naują pasakojimų seriją migracijos tema, keliauti į mokyklas su moksleiviais kurti žurnalistinių pasakojimų apie vietinės aplinkosaugos problemas, plėsti bendradarbiavimą ir naujos medžiagos ruošimą su regionų žiniasklaida, kurti daugiau video istorijų ir publikacijų kitomis kalbomis, tarp kurių vasarą pradėti ruošti pasakojimai iš Austrijos, Kroatijos ir Baltarusijos, bei istorijos, kurias rudenį parveš iš Ugandos. Uganda. Ką darai, daryk gerai, Hebrytė apie naują sezoną dar nepaskelbė. Bet vis dėlto, Liepos 13 dieną visus audio turinio mylėtojus nustebino savo epizodu apie drabužius. Mados industrijoje dirbanti Morta Rapalytė laidos vedėjai pasakė, kad neįmanoma pagaminti drabužio taip, kad nebūtų sužalojama gamta. Taip palatai, ką dabar daryti? Visai nebepirkti drabužių. Taip bet gražiai atrodyti visi nori. Kad galėtume patys nuspręsti, kaip atsakyti į šios klausimus, Morta papasakojo apie drabužių atsiradimo kelią, būdus, kaip į drabužius žiūrėti, kaip išrinkti kokybiškus ir kurie iš jų labiausiai teršia žemę. Ji Anglijoje baigė mados dizainą ir mados industrijoje, įskaitant ir Ameriką, dirba jau apie 5 metus. Greito gyvenimo lėti pokalbiai. Rugpjūčio 4 dieną pakvietė pasiklausyti sodraus ir ypač vėsaus pokalbio su Algiu Kriščiūnu. Jame pažvelgta į sudėtingus egzistencinius klausimus kiek paprasčiau, su šypsina. Ne tik filosofinės įžvalgos, bet ir čiaburėkiai su alumi ar paprasti malonumai gali būti prasmingi, jei padeda gyventi geriau. Susikurti laimingą gyvenimą kiekvieno atsakomybė ne tik prieš save, bet ir prieš kitus. Nedžiaugdamiesi savo gyvenimu ir pasirinkimais prisidedame prie bendros šviesos. Ar tai mano ar Algio žodžiai sužinosia pasiklausę naujausio epizodo iš Greito gyvenimo lėti pokalbiai. Į istorijos vandenynus nėrė tinklalaidės Proto Pemza kūrėjai. Rugpjūčio 26 dieną jie nusprendė pasikalbėti apie Lietuvos didįjį kunigaikštį bei Lenkijos karalių Žygimantą III Vazą. Teigiama, kad į sostą be patirties, pinigų ir paramos patekęs Žygimantas sugebėjo išsikovoti valdovo poziciją, tik galbūt ne taip ir ne ten, kur įsivaizduojate. Žygimantas buvo savo laikų, savo tėvų ir svetimos sistemos produktas. Venose tekantis jogailaičių ir vazų kraujas suteikė jaunam karaliui stiprų ginklą plėšrūnų perpildytose politikos vandenyse. O sudėtinga pradžia nereiškia vien tik rūpesčių, nes šis karalius mokėjo ir pasilinksminti, oi mokėjo. Kas buvo Žygimanto konkurentai į sostą? Kokias geopolitinės pasekmes turėjo nekaltas karaliaus hobis? Atsakymus iš juos ir dar daugiau klausimų išgirsti naujausiame Proto Pemzos epizode. Ar teko kada girdėti apie Bridgewater Associates? Jei ne, klausykis. Tai yra prieš 46 metus įkurtas rizikos draudimo fondas, kuris yra didžiausias pasaulyje ir valdo ne vieną, ne du, o 140 milijardų JAV dolerių. Bridgewater klientų sąraše galima rasti tokias organizacijas kaip McDonald's arba net Pasaulio bankas. Už šio fondo stovė vienas žmogus, kuris vaikystėje buvo visiškas nevykėlis, o šiandien daug kas jį laiko finansų genijumi. Rugsėjo 1 audio laiške Aurimas supažindins jūs su šiuo žmogumi ir jo knyga, kuri ką tik pasirodė audiotekoje.
Irvinas Jalamas karjeros aukštumų pasiekė, tyrinėdamas kitų gyvenimus. Ilgai lauktoje atsiminimų knygoje Tampant savimi, jis atgręžė psichoterapeuto žvilgsnį į save, gilinasi į santykius su žmonėmis, kurie formavo jo asmenybę, analizuoja kūrinius išgarsinusius jį visame pasaulyje. Audio knygoje Tampant savimi Jalamas pasakoja apie svarbius pasiekimus grupinės psichoterapijos srityje ir kaip tapo egzistencinės psichoterapijos praktikų. Jeigu manote, kad pardavimai ne jums, kad neturite charizmus, nesate linksmas, negalite šnekučiuotis ir sužavėti galimo kliento vos įžengę pro duris, ši audio knyga kaip tik jums. Metį Polardo audio knyga Intraverto pranašumai, kuklus parduoda daugiau, gali padėti išspręsti ne tik jūsų verslo problemas, bet ir įveikti asmeninius kasdienio gyvenimo sunkumus. Ray Dalio knyga Principai. Tai saviugdos knyga apie principų rinkinį, padėjusi autoriui pasiekti savų tikslų. Žinoma, kiekvieno būdai yra individualūs, todėl autorius atskleis, kaip patiems susikurti savo unikalų principų rinkinį. Džordžo Klaisono kūrinys Turtingiausias Babilono žmogus. Tai jau klasika tapęs pasakojimas apie finansinę sėkmę. Audio knygoje pasakojama apie vergą, kuris praturtėjo vadovaudamasis finansinės sėkmės principais. Pinigų valdymas, išlaidų kontrolė. Investicijos, finansinės ateities planavimas, investicijos į save, turto valdymas – tai sritis, kuriuose daug neiškumų. Audio knygoje atskleidžiami per amžius išliekantis pinigų dėsniai, padėsiantis surasti savus atsakymus kelyje į finansinę sėkmę. Atrodo labai dideli pažadai? Jūs paklausykit knygos. Šiandien tiek naujienų audio pasaulyje. Klausykite, išgirskite ir pritaikykite žinias savo kasdienybėje. Su jumis buvo aš, Timūras, iki kitų kartų likite su audioteka.